muilo burbulų pripūtė, ne? Va tą išleido, perėmė iš tikrųjų genocido centro valdymą, perėmė komisiją, kuri va šitais visais paviešinimais, neviešinimais užsiima. Ir dabar kas vyksta po šitą dūmų uždangą? Ir išeina Sioma Gentvilas ir sako, o dabar mes pabranginsime jums benziną ir dyzelį ypač. Bo jau reikės mokėti baisęs baudą, žinokite, Europos Sąjunga kaip prispaus. Tai mes mokės, tai mokėk tą savo baudas. Ir viskas suverčiama vėl tai pačiai Europos Sąjungai. Nors vėlgi, nieko nereikalauja, žinokit, meluoja, jėkis meluoja. Jeigu kalbėti apie baudas, tai baudas yra skiriamos tik tai po Europos Sąjungos teismų sprendimų. Ir tokių atvejų praktiškai jų galbūt buvo vienas kitas per visą istoriją. Vėlgi, pasižiūrėkim, ką daro kaimynės valstybės. Ta pati Lietuvoje, sakykim, kai buvo tas, sakykim, beprotiškas kainų augimas energijos išteklių, tai nebuvo mažinami akcizai nei dizelinui, nei benzinui. Lenkija susimažino. Gretimas valstybės susimažino. Todėl, kad jie žmonės turi gyventi kažkaip. Kažkaip nesigirdi, kad jie baudas gautų. Ir dabar vat vėl išeina aplinkos ministras ir sako, kad na, Europos Sąjungo liepia, mes kelsim kainas. Bet čia vat iš tikrųjų galbūt toks ir netgi nu, humoristinis bus palyginimas, bet na, dėja teisingas. Aš žiūrėjau pono Gentvilo interviu Lietuvos ryto televizijai, kuris kalbėjo būtent apie šitą akcizų kėlimą. Ir kas tenai įvyko? O ten įvyko, na, kaip liaudis sako, nusišnekėjimas pagal Freidą. Nusišnekėjimas pagal Freidą, arba jeigu moksliškai, tas daiktas vadinasi parapraksis. Na, yra toks terminas, parapraksis. Ir netyčia kaip jis atsiranda? Išmeta tiesiogiai. Jo, bet kaip aiškina Freudas, sakykim, psichoanalizės tėvas tą dalyką. Kad parapraksis tai yra toks dalykas, kada tu pasakai savo, nevalingai pasakai savo prislopintus norus, savo prislopintas mintis, tai, ką tu iš tikrųjų galvoji. Tai vat ką iš tikrųjų galvoji ir ką pasakė Lietuvos ryto televizijai ponas Simonas Gentvilas. Tiksli citata. Ten jo klausė žurnalistas, kad ar jūs iš tikrųjų ruošite skelt akcizus. Ir vat citatos pradžia. Taip. Yra toks iš esmės pasakymas, kad reikėtų jau kaip parašyt? Reikėtų riboti iškastinį kūrą, labiau apmokestinti degimo procesą, bet mažinti gyventojų pajamas. O čia yra esmė. Vat pasąmonėj pas Gentvilą sėdi, mažinti gyventojų pajamas. Taip, galima susirasti. Jo, Freudas. Bet taip, vat, kad toks iš esmės pasakymas, kad reiktų iškastinio kūro deginimą mažinti, labiau apmokestinti, mažinti gyventojų pajamas. Tai vat, nu, kaip sakoma, kas kaip ten, kas blaiviam galvoje girtam ant liežuvio, tai gal negirtas jisai buvo, bet toks tokia frazė prasprūdo, galima tą įrašą susirasti. Pono Gentvilo reikia prisiminti, kai Gentvilas kalba apie gamtos tyrumą, tai reikia prisiminti, kad dar nebūdamas ministru, jisai organizavo ponui Pangoniui, kuris yra Grigeo, kuris liejo, dešimtmečius liejo nevalytas atliekas į Kuršių marias, organizavo taikos sutartį su jais. Čia va tas žmogus, kuriam labai rūpi gamtos mūsų švarai ir klimato kaita, kad jinai nevyktų. Ir čia tas pats žmogus, mes aš jau anonsuosiu tai, ką mes ketiname parodyti su Raimonda Zaborė. Jie nufilmavo žmonės, na jie pakėlė droną ir nufilmavo, ką jie ant tos Kuršių marių kranto, kur tolėliau nuo Pangonio. Kaip jo žmona perimusi iš savivaldybės Siomos žmona. Jinai ten yra tarp akcininkų. Perimusi Svencelėje didelį plotą žemės. Ten savivaldybės lėšomis įrengta daug infrastruktūros.
jūs pamatysit, kokia ten prabanga sukurta. Ir jau tai yra privati prabanga. Va, tai ir šitie žmonės, jie yra labai ciniški, mano galva. Labai. Bet yra ir geroji dalis viso šitą istoriją, Kestutį. Nu, pranešam nors vieną gerą žinią žmonėm pavgalais. Žinokit, Šimonytė kaimui ištiesė ranką. Ir toj rankoj yra samagonas. Tai čia teigia, manau, jau jinai, jo, jinai nusprendė, kas su tais kaimiečiais veikti. Šią savaitę buvo nuspręsta. Varykit naminukę. Paremt Seimo narių iniciatyvą, legalizuot naminės degtinės, na ir kitų alkoholinių gėrimų, tarp kitko taip įdomiai suformuota, iki 65 laipsnių. Taip. Iki 65 laipsnių gamybą legalizuot. Vyriausybė tokį sprendimą priimė, na dabar žodį turės tart Seimas. Nu tai čia tokia jau smagi naujiena, smagi. Taip. Artėjant joninėms. Taip. Artėjant joninėms galima bus išsivirti samagoną ir užsimiršti. Ir tas kaimas galės, na, tiesiog begamindamas tanam. Ir jie taip įsivaizduoja matyti. Nu, ką gali kaimiečiui duoti? Iš jų atėmė paštą, iš jų atėmė ligoninės. Bankus, bankomatus. Bankomatus atėmė. Kelių neremontuoja. Yra ta kaima dažniau negu du kartus per dieną. Viešasis transportas nevažinėja. Va, dabar atims automobilius, padidins akcizus, visą kitą. Nueikit jūs į miškutį. Atsineškit ant tas bačkas, visas samovarus ir varykite jūs tą naminę, greičiau jūsų neliks. Nes dar grįžtant, sakykime, prie to Gentvilo pasakymo, kad Europos Sąjunga reikalauja, tai reikalauja nekelt akcizus. Jinai reikalauja sumažinti, nu, sumažinti taršą, sakykime, automobilių keliamą taršą. Čia tie, kurie mazutą pleškino visą žiemą Vilniuje, jie mažins taršą. Sako, mes pakelsim, žmonės mažiau važinės ir visą kitą. Tai, ponai mėly, nu, yra kitų dalykų sumažinti, sakykime, tą automobilių keliamą taršą. Vėlgi, čia Vilniuje, vėlgi, perkami dizeliniai autobusai. Nu, iš kitos pusės gerai, kad perkami nauji ir visą kitą ir jau galbūt jais bus galima važinėti, nes iki šiol tai ne visų viešojų transportų Vilniuje yra higieniška naudotis ir saugu taip įvardinkim. Bet toj pačioj Lietuvoje yra surinkinėjami elektriniai autobusai. Ne, čia matyt nėra biznė. Bet čia, nu, čia gal ne konservatoriai jos surinkinėja. Ne konservatoriai, čia biznė. Atkato nėra. Yra, kaip sakoma, kitų daug priemonių, kaip būtų galima mažinti tą pačią orą taršą. Lietuva bet, ne, nu, iš viso teršia. Bet juk pasąmonė yra mažinti žmonių pajamas. Va čia yra esmė. Mažinti žmonių pajamas. Va tokia gerai naujiena šiandien, kad bus galima iš taburėtės ten gaminti. Kažką išsivarbinti. Išsivarbinti spirituko.